Ieškau draugo 5 metų, su fotkim, su viskuo. Moteris. Taip. Fantastikas. Kambinam. Mergina ieško vaikino, su nuotrauka čia net yra. Žiūrėk, aš tau... Šitą. O, kas čia man pasidarė. Nuorodą. Užstrigo, man atsiprašau, Spaces užstrigo. Nuorodą tau aš duodu, žiūrėk. Duokit, ponas. Kolega. Štai, stebuklingo grožio. Fantastiška. Tai paskambinam jai? Būtinai, taip. Bendraujam normaliam, iš Marijampolės tik skambučiai. Gerai. Labą vakarą. Parašykim jai. Oh, yeah. Labą vakarą, Pūnė. Radau čia jūsų telefonų numerį. Tai. Ieško draugo. Mergina ieško vaikino. 50-60 metų amžiaus bendravimas. Žmogus normaliam bendravimui. Tik iš Marijampolės, tik skambučiai. Na šiaip iš Vilkaviškių. Tik iš Marijampolės. Ta kodėl nekali? Aliu. Labą vakarą. Sam. Ap. Net nežinau, kaip čia pradėjai dabar su jumis kalbėti. Skelbimą radau. Tokį nuotrauką jūsų. Ku liūdit, vėl išsigandut. Aliu. Klausau. Sakau labą vakarą, gal pirmiausia. Sakau ir aš labą vakarą. Malonu. Radau skelbimą. Jūsų. Taip. Ieškot draugų. Bendravimui normaliam. Mhm. Taip ir aš ieškau. Mhm. Kas yra jum liūdna? Kodėl man liūdna? Ne, kad aš galvoju, gal nenorit kalbėti. Užkimus. A, supratau. Tai gal aš prisistatysiu, aš esu Alvydas. Čia mačiau, kad buvo parašyta pas jūs, kad tik iš Marijampolės, bet galvoju, gal... O jūs? Surizikuosiu. Aš jau esu iš Žemaitijos gimimo, bet... Yra draugystė, jo. Ne, bet dabar esu apsistojęs rytų Lietuvoj, pietiniai pusėje, arčiau šitų kraštų, ir dažnai laiką leidžiu Vilkaviškį. Klausau toliau. Tai galvoju, gal jūsų vardą būtų įdomu sužinoti. Rima. Rima, malonu. Kokias gėlės mėgstat? Gėlę? Taip, kokias gėlės? Stebuklas. Stebuklingas? Stebuklingas, jo. Krapus. Krapai, jo. Labai patinka krapai. Ne, aš juokauju, aišku. Tai kas ten krapus, juk nieks nedovanos. Paėmės, juk neatneš tų krapų. O tai čia ruošiasi kažkas duonuot man gėlę? Tai kažkas ir ruošiasi, aš nežinau, kaip jūs sudomint, kaip jūs pakalbint. Lyg ir užkimus toks jausmas, kaip ir gal net nenorit kalbėti, tai aš sakau. Aš esu užkimus. Prievartau čia moters per skambutį. Gal aš galvoju, čia tokie tie visokiausi skelbimai, čia gal prisieškot, prisiskambina snarglių visokių. Aš ieškau rimto žmogaus šiaip jau. Nu, jums atrodo, kad aš nerimtas. Nerimtas. Labai graži nuotrauka jūsų. Čia pati darėtės ar kas čia? Čia Kodėl graži? Visiškai negraži nuotrauka. O marmuzė tai net ir nepanašiai mano ten kažkokia ištinus boba. Nu tai pati dedat, man tai graži buvo jinai, tai kad jūs įdėjot jo. Ne, tai taip įdėjau, tai kas. O dabar net pasižiūrėjau, galvoju, gal reikia išimti tą nuotrauką. Nu, kad įvertinimai geri 4,8. Man yra dabar, nemeluosiu, yra 45. O, tai jūs tokiame, jeigu įdėjom. Nu, aš nemanau, kad jums tai maišytų. Nu, tai aš žinau. Nu, tai va. Taip, ir esu šį vakar Vilkaviškiai ir čia žiūriu dabar savo planšetį, kad nuo iki tos Marijampolės čia yra kiek... 15 kilometrų maždaug, ne? 15 minučių. Nu, 15 minučių ir galvoju, jeigu jūs esat laisvesnė ar įdomesnė, galiu privažiuoti, aš pasišnekėti, mišrainės turiu pasidaręs.
Turiu salotų mišrainės pasidaręs, turiu nusipirkęs vyno būti. Nu va ir krapų tamba jau bus. Taip. Tai ir galvoju, ar norėtumėt su manim suvalgyti, ar nenorėtumėt. Be česnakų, nes mirdėsim viens kitam, galėsim. O, žinokit, kaip nekeista, aš šiandien prisivalgysiu česnakų. Tai gerai, nu ir aš užkasiu būsimą bus vienodį. Taip tokiu atveju, nes šiaip morkų mišrainę dariau su česnakais. O kokį receptą naudojat morkų mišrainiai? Nu, kokį paprasčiausiai visi perki morką, sutarkuoji, česnaką įspaudžia, lygų aliejaus, tu viską. Man tai, mano sesė vienišai yra, tai sakė, kad jinai morkas kitam reikalui naudoja. Geras jumoras. Nu, čia nevykusiai gal pajokavau, bet yra kaip yra. Nu, gal jūsų tai ir yra, man taip. Tai va, tai jeigu jūs norite tokiu jumoru, prasisukti, tai gal tu dar neusukit. O jūs turit butą, turit pinigų, nes aš biškį dabar neturiu. Pinigų? Nu. Nu kaip, jo, turiu atvažiavimui, bet neturėčiau kur nakvot. Jok darys. Aš noriu draugystės, o nenoriu, kad nusimaučiau kelnes ir mane išdulkint. Ai, tai nenorit jūs? Ne, nenoriu. O tai kam tie skelbimai tuo metu? Ai, tai čia taip tik, tipo, normaliai žanyti šia. Ai, vienus, pradėjom gražiai, pabaigim nelabai. Gerai, sėkmėsim. Ai, karočia, gerai. Karočia. Karočia. Tai kut čia dabar tu skelbimus didi? Tai kokia liūdna moteris, ką? Man, žinok, nesmagu pasidaryti. Jinai megoja, žinok, aš manau. Tai ką daugiau veikti? Vyro nėra, televizoriaus nėra. Žinok. Morku prisivalgius. Morkas jau suvalgė jo. Daugiau kaip ir nėra ką veikti.